Labas rytas. Salomėja Nėris. Kaip žydėjimas vyšnios. Nusipinsiu vainikėlį iš rutelių, iš gėlių, iš gailiųjų ašarėlių, iš saulytės spindulių. Šviesus, skaistus atminimai, saulėtosios praeities, žaliam mano vainikėlį, auksas deimantai spindės. Tylios naktis mėnesienos, meilus nemigos sapnai, ir skaišių svajų žiūdienos, kur praslinko nesenai. Vainikėlį tą dėvėsiu, lik šalti kapai prislėks, to, kuriam jį pažadėsiu. Žemės akis neregės. 1921. 10-10. 9-9. Nesišauki mirties, jį ragina pikta, savo nagus išties ir baigsis gyvata. Nepei gyvenimo, nekilki per aukštai, nes jisai su manis tau keršyti už tai. Jei tarp žmonių minios, tu svetimas jauties, tad laimė niekados, tau rankos neišties. 1921. 12-20. Kodėl? Sesutė klausi tu mane, kodėl dainuoju vis liūdniau, kodėl vien tonais, minoriniais, tau skambinu dažniau. Kodėl nulaužė vėjas rožė, šalna nuskabė lapelius, kodėl, kodėl likimas skyrė, keliaut man svetimus kelius. Kodėl pušis aukšta, lieknoji, palangiai, skundžiasi tyliai, kodėl naktį, suūžus vėjui, pravirksta taip gailiai. Niku, norėčiau prisiglausti į tavo ramiąją krūtinę ir verkti, skūstis ir atverti tau slėpinių užburtą skrynę. Bet ar suprasi, veltui raudu, lai nieks pasaulį nepatirs tų slėpinių, juos tik sapnose tamsi naktūžė beišgirs. 1923. Kapas prie kapo, ant vieno kapo, kryžius pasvyręs rimojo, jau samanotas, kerpėms apklotas, galva pakraipęs dumojo. Ko jis rimojo, ką jis dumojo, ką jam vėjelis kuždėjo. Draugė senoji, pušis lieknoji, vieną atspėt temokėjo. Senas jau laikas, mažas dar vaikas. Ant šito kapo sėdėjau, pušis su vėju tyliai kalbėjo. Aš jųjų kalbą girdėjau. 1924. 6-7. Per ankštą tau šiandien senoji bakužiai. Tu nori iškilti, kur skraido arai, kur amžiais negesta šventi aukarai. Palieki man skausmą, berybi, širdužiai. Akims ašarotoms tave aš palydžiu. Palydžiu į slaptąją melsvą tolumą. Į tavo svajūžių saulėtąjį rūmą. Nei meilės, nei laimės aš tau nepavydžiu. Nors kažką vilingos svajonės tau lemia, skrajot po žvaigždynų saulutę pasiekti, keleivi tau žemė klajoti teliekti, tad vėliai sugrįžti į motino žemę, kai skausmo prislėgtas rimosi tu vienas, aš tau apie tyrąją meilę dainuosiu, pavargusią sielą daina užliuliuosiu, bučiuosiu, džiovinsiu tavasias blakstienos. 1924. 7.
Įmesk kibirkštėlį nors vieną į blėstančią, gestančią aukuro ugnį. Be jos aš kentėčiau ir mirčiau kasdieną. Be jos atsivertų klaikioji bedugnė. O leisk, tegu supa dar sapnas gražusis. Bijau, oi bijau, iš to sapno nubusti. Praverčiu akis, reiktų mirti pajusti. O leisk, tegul supa, tas sapnas saldusis. Ten nieks nesudrumšė man džiaugsmo saulėto, ten niekas nepertraukė pasakos ryto, kol gėlės tepžydi, kol dar nenuvyto, ant didžiojo aukuro degsiu iš lėto. O meski į širdį dar kibirkšti vieną, sukurki dar sapną, man šviesu ir brangu. Be jo aš suvysiu ir mirsiu kasdieną, kaip žiedas paniekintas, mestas už lango. 1924. 12.5. Nusileido saulė ir šventykla uždaryta, kur dabar man eit, kur ieškoti kelio, neturiu pasaulį gimtojo kampelio. Eisiu lik našlaitė viena išvaryta. Pavasaris man rūdieniu pavirto ir lapai suvytė nukryto ant tako. Kodėl nieks nežino, kodėl nepasako, kas giedrojo, džiaugsmo man siūla pakirto. Klajosiu, klajosiu liktas meteoras, įstumtas iš šviesojo žvaigždžių ratelio. Užgeso krūtiniai ir viltis ir noras, ir amžius klajosiu, nerasdama kelio. Nėra ko skubėti, žuvo mano rytas, spindulys auksinis neberausvins veido, gėlės jau nuskintos, saulė nusileido, ir didžios šventyklos durys uždarytos. 1924. 12.7. Mano darželis šešėlį tvertas, mano rūtelės vėjo išbartos, sunku širdeliai, skausta galvelė, svetimas stogas, karti duonelė, nirkam atverti jauną širdelę, čionai užginta dainuot dainelę. Ant mano tako ūsnis vien žydi, ir ašarėlės juokas palydi. Vai, eisiu, eisiu į tą šalelę, kur nusileidžia niekad saulelė. Ten žydi sodai, kvapus saulėti, ten skamba tonai, sapnuos girdėti. 1925. 1.7. Pavasarį. Kai jūra lingavo pavasario vėjas, žibuoklėmis dvelkė plačiaisiais laukais, dienelė svaigino saulėtais žvelgimais, o nemygo naktis žvaigždėtais sapnais. Tik tau aš dainuoju, tik tau aš meldžiuosi. Vidunakčio šmėklos manęs nesupras, kai tu lyg plaštakė gėlės išbučiuosi. Aš kursiu tau meilės ir džiaugsmo dainas. Ar švysim žaibais, ar liūdėsim prie kapų, ir dainos, ir ašaros bus mums kartu. Su dievu pavasariu žydinti žemę, į baltas viršūnės žvaigždėtų ratu. Kasdieną man saulė ir ilgesio dainos, kasdieną renku tau laukinių žiedų, dangus ir jaunatvė kvepuojanti jūra. Tik tavęs tenai nerandu. 1925. 3.3. Mėlyni paukščiai, ilgisi saulės, sieloje šventė sieloj naktis. Širdies lelijos vysta be saulės, melsvi šešėliai temdo akis. Skrydo, nuskrydo žydra padangė, kada sugrįšit vėl į mane? Tyli, sustingu prie savo langų, skausmas krūtiniai, laimė sapne. Veltui budėjau žydrąjį rytą, sapne ilgėjausi, naktį nemygus.
Šypsos alyvos, kregždės parskrydo. Ak, metai, metai vienodi, lygus. Mėlynos erdvės, mėlynas rūkas, klaikus šešėlis guviai nuskrydo. Šviesios dulkytės plečiasi sukas, mėlynos gėlės vėliai pražydo. 1925. 3.15. Oi, valandėlės brangios, valandėlės, man ašuros pražydo akise. Saulėtas ilgesys mane aplankė, tą vietą ir tuos veidus atsiminus. Man kaip bažnyčia buvo ta vieta, kur visos širdis viena malda Dievui siuntė. Kaip daržas, kur jaunų gėlių žiedai į vieną saulę savo veidus kraipė. Čia aš slapčia mylėjau išbalusią leliją ir jos skaidrę rasą savo širdį gaivinau. O naktis ilgiosios, o nemigos sapnai, o žvilgiai, nuo kurių ekstaziją skendau. Tegul ir vėl audra gyvenimo blaškis, tegul birklį mano laivo sudaužys. Tik vienu aš norėčiau mirt čionai, kad rankos mylimos užspaustų man akis. 1925, 3.22. Pavasario sveigulys. Tau pirmą pavasario dainą aukoju, tau žiedus žibučių sudėsiu po kojų. Tik skriskim kartu su pavasario vėju, su jaunu kvapu, sprokstančiųjų alėjų. Tu, aras, galingas, aš gulbė, baltkrūtė. Mums tolimos erdvės, mums marių saulutė. Ilgaisiais sparnais mes žvaigždynus apjuosim. Ten dangišką sapną abudu sapnuosim. Kur gėlynai žydi, ten ir aš. Kur drugeliai žaidžia, ten ir aš. Kur einu, margi drugeliai mane lydi. Kur sustoju, man lelijos baltos žydi. Mano mintis, mano svajos, tai vis tu. Mano dainos, mano sapnas, tai vis tu. Plasta, žvaigždės virpa saulė prie tavęs. Kas mane į tavo rūmus benuves? 1925, 3.30. Kai pražys alyvų mėlynos šakelės, kai baltų narcizų glostis aromatas, tu ateiki vėliai iš svajonių krašto, saulėtoms godeliams aš jaunai pražysiu. Jei žydrasi sapnus jau tave apvylė, jei tavo padangį saulė nusileido. O ateik, ateiki, tau gražinsiu sapną, tūkstantį saulučių tau padovanosiu. Mano širdis skrodė 100 kalavijų, 100 lašų kraujo žemėn nulašėjo, 100 ten pavasarių žydrų pražydo, 100 saulužėlių mano sielų išviečia. O, ateik, ateiki, kai žydės alyvos, lauksiu tavęs, dienas ir naktis be miego, tavo žemės takas gėlėms nubarstytas, šviesiose akise žydinti jaunatvė. 1925, 4.10. Pajesi, ko tyli sesė, galvą nuleidus, ir nebeskamba tavo juokai, gamta sužydo, džiaugias pasaulis, o tu pavitai ir nublankai. Mano krūtinė žiema tebesiaučia, širdis apšalus kietų ledu. Mano krūtinė alkanas kausmas, nėra saulutės, nėra žiedų. Veltui budėsiu ilgąją naktį, veltui rimosiu vienu viena. Liūdnos ir nykios ilgesio raudos. Mano krūtiniai gims su diena. Mėlynas rytas žydinti žemę, tekančiai sauliai gimnas gėdos. Aš juodai nakčiai rankas ištiesiu.
Ji tesiklauso skausmo maldos, narsto po erdvę grakščios kregždutės, krinta alyvų melsvi žiedai. Kogi man skausme degini galvą, kogi taip skaudžiai širdį badai. Vienas, tik vienas žvilgsnis ugningas, saulė nušvitęs, laužys ledus. Vienas tik žodis jo stebuklingas ir mano sieloj gėlės nubus. 1925. 5, 5. Sutemų viešne. Tada, kai sutemų jūra užlieja žemę, aš laukiu, laukiu čia jos, žemės aistrų žibintus užgesinus, laukiu iš sutemų savo viešnios. Toli nualpo, toli paliko, mirštančios dienos pilki garsai. Jų žingsnių aidas kurčiai bildėjo, lyg sauja žemių karsto dobėn. Tyloj užgimė sutemų giesmės, supo, liuliavo sapno sparnais. Sutemų sostan slinko, jis linko, žingsnis be aido, žingsnis lėtais. Sutemų sostan jį atsisėdo, žemė apjuosi žydrais sparnais, o jų platybė beribis skliautas, mirga su žydės žvaigždžių žiedais. Vai, neužmiršiu tos valandėlės, kai ji bučiavo mano akis. Tūkstantis saulių jos žvilgios švietė. Žvaigždėmis degė mano širdis. Ar pasiliksi viešne šviesioji? Ne, tuoj sutirpsiu rūmus plačiuos. Ar pasimsi mane skaišioji? Ne, tavo žvilgius saulio bučiuos. Dabar, kai sutemų jūra užlieja žemę, aš laukiu, laukiu čia jos. Žemės aistrų žibintus užgesinus, laukiu iš sutemų savo viešnios. 1925. 9.10. Išvakarės. Paskutinį mano meilės lašą. Aš išgesiu šiandien su tavim, o rytoj tave likimas neša. Aš liekuosi, kruvina širdim. Ir budėsiu su temu šešėlios, man naktis akių nebesumerks. Ir sapnai širdies jau nebedžiugins. Ir kaip jūra mano siela verks, lauksiu dieną, lauksiu ilgą naktį, skausmo glėbi lauksiu, lik aušros. Gal bent tuomet teks tave sutikti, kai trimitai mirties marša gros. Aš išgesiu šiandien paskutinę laimės taurę, su tavim kartu, o rytoj man peilį į krūtinę, smeigęs iškeliausi tu. 1925, 12, 20. Laukite tęsinio, pratęsim.